Šiandien kalbėsime apie dvasinį palydėjimą. Sveiki žiūrintys katalikiškus dalykus, idealią programą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš jūsų prezidentas Pablas Fernandesas. Dvasinis vadovavimas arba palydėjimas yra tokia svarbi ir nevertinta tema, kad nusprendėme transliuoti iš Baltųjų rūmų. Ką čia darote? Lusi, greip daiktus, dingstam iš čia. Daugelis jūsų galvojate, kad dvasiniame gyvenime nebūtina leistis vedamam kito asmens. Tačiau, jei kas nors tikrai trokšta būti šventas, jis supranta, kad to negali padaryti vienas. Kad būtų aiškiau, parodysime pavyzdį. Kaip atrodo? Man regis, to reikėtų rimtai pasvarstyti. Architekto pasisamdymą namo statyboms. Ką čia kalbi? Atrodo puikiai. Statant namą, akivaizdu, jog reikalingas asmuo išmanantis, kaip statyti namus. Dvasinėme gyvenime yra tas pats. Reikia rasti žmogų, kuris nusimano apie dvasinius dalykus. Jei nori sužinoti ką nors apie ligas, neini į sporto prekių parduotuvę, eini pas gydytoją. Taip pat, jeigu nori kalbėti dvasinėmis temomis, eini pas dvasinį palydėtoją. Tu nekalbi su kaimynais ar draugais, kadangi tai akivaizdu? Neakivaizdu! Pažiūrėkim, Luisai. Jeigu tau neaišku, aš duosiu dar vieną pavyzdį. Daktaras negali pats savęs diagnozuoti. Keturios akys visada geriau už dvi. Video įrašytas profesionalų, nebandykite namie. Nagi, Luisai, dvi akys, atsargiai ten mašina, užsidėk akinius, keturios akys. Dabar, keturios akys geriau už dvi. Dvi akys. Na, kadangi jau taip akivaizdu, jog dvasinis palydėtojas yra reikalingas, mes norime duoti du paprastus patarimus šią temą. Dvasinis palydėtojas. Reikalavimai brutalus nuoširdumas. Brutalus, tai brutalus. Užeikite. Labas rytas. Labas rytas, daktare. Ar galite man duoti ibuprofeno? Žinoma, bet ar tik tuo skundžiatis? Taip, nesijaudinkit. Ibuprofeno. Labai ačiū. Labai ačiū. Jokių problemų. Absurdas prašyti aspirino ar ibuprofeno, turint į nugarą įsmeigtą peilį. Turite daktariui pasakyti viską, kas jums negerai, kad jis galėtų padėti. Nėra prasmės slėpti dalykus nuo jo. Štai koks turėtų būti tavo ir dvasios palydėtojo santykis. Be to, dvasinis palydėtojas saugos tavo paslaptis kaip kunigas po išpažinties. Jis yra tam, kad padėtų tau, o ne teistų. Todėl nebijokim viską pasakyti. Dvasios palydėtojas nelygina savo palydimųjų. Pablas Fernandesas, amžius 18, priklausomybės, arbata, rangas 4. Taigi, Pablai, kaip tau sekasi? Na, iš tiesų nieko gero, turiu daug problemų su malda. Negerai. Ir aišku, kai sunku melstis, puola depresija. Koks nusidėjėlis. Aš daug dažniau pykstu ir šiurkščiau elgiuosi su kitais. Tu beviltiškas. Aną dieną, Luisas plovė indus ir aš norėjau jam padėti. Puiku. Bet jam prastai sekėsi ir aš sudaužiau visus indus jam į galvą. Siaubinga. Dvasinis palydėjimas. Klausyk jo. Žingsnis po žingsnio. Kai einame pas gydytoją, mes tikime tuo, ką jis sako. Vartojame jo paskirtus vaistus. Dvasinėme gyvenime reikėtų elgtis taip pat. Dvasinis palydėtojas bus kaip tavo sielos gydytojas, kuris žino apie tavo ligą. Štai kodėl reikia jo klausyti. Kartais daktaras išrašo dalykų, kurie tau nepatinka, bet jie padeda pasveikti. Jo, kaip ir dvasinių palydėtojo, patarimas yra tavo naudai. Prisimink, tik viena tabletė per dieną. Taip, po vieną per dieną. Geras dvasinis palydėtojas turi turėti išminties, patirties ir šventumo troškimą. Jis skatina tave sekti Kristų ir vykdyti jo valią. Jis kaip kalnų vedlys, žinantis kelią ir pasakantis tau, kaip ir kur eiti, kad pasiektum viršūnę. Laida beveik baigėsi, tad jeigu norite sužinoti daugiau, kaip pasiruošti dvasiniam palydėjimui, spauskite štai čia ir skaitykite straipsnį mūsų puslapyje. Sekite mus Twitter'e ir Facebook'e. Ir nepamirškit, Dievas turi planą, kaip padaryti jūs laimingus. Iki kito karto.